Kostas Lekavičius. Pergudravo dabar Lauryną Beliauską ir kokį sudėtingą metimą pataiko Lukas Lekavičius. Griūdamas pelno taškus ir ramiu veidu atsikelia mesti dar vienos baudos. Rungtynių pusėje kol kas minučių per traukėlių. Jam nereikėjo Ramūnui Cvirkui. Oi, koks dėjimas iš viršaus. Ernestas Ežerskis. Savotiškas dežavu buvo kažkas panašaus ir... Aktyviai ginasi Žalgiris ir tokius metimus yra priverstas atakuoti Nevėžius Brokas Motumas. Na dabar čia jau reikėtų ir teisėjo komisijos, kurigi ataka buvo įspūdingesnė. Nepavyksta pataikyti Juliui Kazakauskui, 71-59, gražus perdavimas, Jucikas, kaip krauna kamuolį iš viršaus. Per varžovą dabar Julius Jucikas, 71-61. Počius, užtvarą jam bando statyti Sajus, perdavimas Sajui ir alejupas. Džiaugsmo banga ant Žalgirio komandos atsarginių žaidėjų suliuko, Sajus pasižymė štai tokiu įspūdingu būdu.